kai salėje treniruojama krūtinė, pagrindiniai du pratimai būna štangos spaudimas gulint ant horizontalaus solelio ir antras pratimas būna, po to dar tęsiasi kiti, gali būti izoliaciniai, bet antras pratimas būna štangos spaudimas kampu gulint ant solelio. Jeigu pirminis tikslas yra didinti jėgą, tada pirmas pratimas turėtų būti štangos spaudimas gulint, kodėl dėl to, kad spaudžiant šitoje pozicijoje galima paspausti didesnį svorį negu spaudžiant kampu, nes gulint ant horizontalaus solelio ta pozicija yra stipresnė. Plius, jeigu dalyvaujate jėgos trikovės varžybose, tai štangos spaudimas nuo krūtinės gulint yra taip pat tas varžybinis pratimas. Dalyvaujant kultūrizmo varžybose arba turint tikslą nebūtinai lipti ant scenos, bet atrodyti panašiai kaip atrodo varžybinis kultūristas, kuriam jo išvaizda, proporcijos ir raumenų išsivystymas yra svarbesnis dalykas negu jėgos rodikliai, tada paprastai pirmas pratimas būna ne visada, bet dažniausiai būna štangos spaudimas gulint kampu. Kodėl? Dėl to, kad spaudžiant kampu smarkiau dirba viršutinė krūtinės dalis esanti po raktikauliu, kurios išsivystymas yra labai svarbus stovint scenoje, ypatingai vašonėse pozicijose, kai rodomas bicepsas iš šono arba tricepsas iš šono, kad ta iširptė matytųsi ir proporcijose. Na arba taip pat gali būti vietoj štangos spaudimo lygaus solelio arba kampu analogiškai hantelių spaudimai. Ne? Irgi, jeigu kultūristiškus tikslus turite, tada galima pradėti nuo spaudimo kampu ir po to gali sekti spaudimas ant lygaus solelio. Bet kuriuo atveju tos variacijos gali būti teisingos ir vienos ir kitos, priklausomai nuo to, koks yra tikslas. Ką daryti, sekantis klausimas, ką daryti ir pagrindinis video klausimas, jeigu jūs treniruojatės ne salėje, kur yra štangos ir hanteliai, bet treniruojatės namų sąlygomis ir namų sąlygomis norite šitos bazinius pratimus pakeisti. Spaudimui gulint ant lygaus solelio atitikmuo būtų paprasti atsispaudimai. Paprastuose atsispaudimuose keliama, na, šiaip pagal tą formulę, paprastai maždaug 64% kūno svorio. Na, man lengva skaičiuoti, nes aš svėriu apie 100 kg, tai aš tokiu atveju atsispaudinėdamas tarsi kelčiau 64 kg. Tai yra atitikmuo būtų, lyg spausčiau 64 kg. Kai yra atsispaudinėjama žemyn galva, ta pozicija yra sunkesnė, kadangi kojos yra aukščiau. Ir jeigu kojos, na vėlgi kaip prašoma toje formulėje, yra pakeltos 60 cm aukščiau nuo žemės, na, sakykime, nebūtinai bus 60, gali būti šiek tiek daugiau arba šiek tiek mažiau, bet tokia informacija yra internete. Tada tas krūvis, kuris atitenka krūtinės raumenims, gaunasi 74% kūno svorio, tai reiškia, kad mano atveju būtų 74 kg. Taigi tada vietoje to, ką galite daryti salėje, gulint, turiu omeny, jeigu tarkime būtų variantas krūtinės treniruočių programos, pirmas pratimas štangos spaudimas gulint kampu, tai vietoje gali būti atsispaudimai žemyn galva, o vietoje spaudimo gulint ant horizontalaus solelio atsispaudimai nuo grindų. Dar porą momentų dėl pečių sąnarių sveikatos ir jų saugumo. Tai vienas momentas yra rankų pastatymas, reiškia, kokioje pozicijoje turi būti delnai. Delnai turi būti tokioje pozicijoje, kad ranka su korpusu sudarytų maždaug, na čia 45 laipsnių kampas maždaug gaunasi. Kodėl? Dėl to, kad kai spaudžiate štangą, ant lygaus solelio štangą yra nuleidinėjama čianais ant apatinės krūtinės dalies. Tai va čia yra tas kampas, kuris yra saugus pečiams, kad pečiai nebūtų traumuojami. Tai yra štanga nuleidžiama, va tas kampas, kurį matote, kurį ranka sudaro su korpusu. Tada štanga išspaudžiama. Mentės turi būti suvestos atliekant štangos spaudimą. Lygiai taip pat atliekant atsispaudimus, mentės turi būti suvestos, nes jeigu mentės pradeda judėti, pats petys pradeda judėti, tada krūvį iš krūtinės raumenų atima priekinė pečių dalis. Na, jinai vis tiek dirbs kaip pagalbinis raumo, tricepsai taip pat, bet pagrindinis krūvis turėtų tekti krūtiniai. Tai va, norint apsaugoti pečius nuo traumų, va toks turi būti rankų pastatymas. Kalkūnės yra aukštai, taip krūtinė yra labiau jaučiama, tas tiesa. Dėl ko? Dėl to, kad krūtinės raumenys yra labiau ištempiami, bet patys pečių sąnariai statomi į pavojingą poziciją. O jeigu jūsų tikslas yra gerai atrodyti ne tik šiais metais, ne tik artėjančią vasarą, bet dar daug metų į priekį, tada pirmoje vietoje reikia statyti sąnarių sveikatą, nes kol yra sveiki sąnariai, kol jūs treniruojatės be skausmo, tol galite tą gražią formą ir išlaikyti, kaip rašytojas Andrius Pauliukevičius, kuriam jau 40, jis vis dar gali treniruotis. Kitas momentas yra, kokiu pločiu pastatyti rankas. Plotis turi būti toks, kad apatinėme judesio taške,
jūs esate nusileidę į apačią, dilbiai sudarytų statų kampą su grindimis arba būtų lygiai gretus vienas kitam. Jeigu rankos yra plačiau pastatomos, tada pečiai yra pertempiami ir taip pat didėja pečių traumų rizika. Ir dar vienas momentas dėl judesio amplitudės. Ta nėra patogu daryti atsispaudinėjant žemyn galvą, kadangi galva yra žemiau, tai aš ten jau atsispaudinėdamas atsispaudinėjau iki tol, kol smakru paliečiu žemę ir tada nusileidžiu iki tol smakru paliečiu žemę ir tada atsispaudžiu. Atsispaudinėjant nuo grindų, va šitoje horizontalioje pozicijoje nusileidinėjau iki tol, kol krūtinės apačią paliečiu žemę. Kodėl? Dėl to, kad irgi yra analogas tos pozicijos, kuri yra naudojama spaudžiant štangą gulintant horizontalaus solelio, ne, štanga yra nuleidinėjama iki tol, kol paliečia krūtinę ir tai yra išspaudžiama. Lygiai ta pati amplitudė turi būti daroma ir atliekant atsispaudimus. Nusileidžiu iki tol, kol krūtinės apačią liečiu grindis ir tada atsispaudžiu. Jei jums ši informacija, kurie čia dalinuosi, pasirodė naudinga, tada daugiau mano turinio treniruočių, mitybos, maisto papildų, motivacijos, disciplinos temomis, kur aš kalbu po 40-60 minučių, galite rasti Contribee platformoje, pačioje dalinuosi nuorodą, kuri yra. Prisijungimo kaina yra tik tai 5 eurai per mėnesį ir ten yra jau virš 50 išsamių paskaitų. Turėdami tuos prisijungimus, taip pat jūs turite galimybę klausti manęs ir gauti mano atsakymus apie jūsų treniruotes, apie jūsų mitybą ir taip pat gauti mano 20 ir daugiau jau netgi metų treniruočių, dietos laikymosi, dalyvavimo varžybose patirtį. Jeigu jūs norite, kad aš jums sudaryčiau treniruočių programą, individualią treniruočių programą arba individualų mitybos planą, tada su manimi susisiekti. Ir tai padaryti galite per mano, arba per mano Facebook, arba per mano Instagram, arba per mano internetinį puslapį andriuspaulikevičius.lt. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.